Turiu pasakyti, kad senai beturėjom tokios emocionales, arba sakysim, žiūrovų mėgiamas varžybas, žiūrovų pirmą kartą tik susirinko per 2 metus. Matomai žaidėjai atpratę nuo tokių emocijų ir dar kažkas, aš tiesiog galiu įvertinti vienu žodžiu, kad komanda žaidėjai sudegė. Emociškai, psichologiškai, daugiau neturiu ką kaltinti, nes ten yra tokie dalykai, kuriuos reikia aiškinti, paklausti, kodėl jūs čia taip darote. Ir niekas neras atsakymą ten. Nesąmonės, neišlaukėt užtvaras ar dar kažkas. Tai aš suprantu tokį psichologinį perkrovimą, toks per didelį įtampą ir žmonės negalėjo padaryti net savo darbo ir to pasiekoj ir tie metimai tokie sunkus, neparuošti. Aš nesakau, kad nesisiekė iš laisvų padėčių. Mes netokius metimus metėm, mes skubėjom mesti per rankas. Perdegė vyrai, taip įvertinčiau. Bet vos ne 1,5 kėlinio laikėtės, buvo tikrai apylygio kova. Kas atsitiko būtent tam 2 kėliniui, kai pradėjo bėgti varžovai į priekį? Neužteko to proto, kad nereikia lenktyniauti su jais. Jeigu nesiseka, jie, sakysim, tam paruošė vieną kitą ataką, suklydo gynyboj, įmetė vieną antrą metimą, ypač tritaškių antroji pusė nesustabdėm. Ir pasileidžiam maždaug į tokias pat lenktynės. Ir mes mesim tritaškius. Ir mes pradėjom skubėti, tokius neparuoštus metimus mes. Tai nieko čia nuostabaus. Vienai komandai sekas, kita komanda turi rasti jėgų, viską stabdyti, neleisti žaisti ir nebėgti tokiu pat ritmu, kaip bėga laiminti komandą. Tada tu turi šansų. Tai čia vyram dar reikia mokytis. Kaip ne man jos įsileimą vertinat pirmą savaitę, pirmos kelios dienos? Nevertinu. Aš praeitas rungtynės nevertinu ten Pasvalį, kad išleidom žaisti. Tiesiog pabandėm, kad žmogus pajustų, kad jis reikalingas, bet jis pats supranta, kad jis nesportavęs su komanda ir sunku jam įsijungti. Tai dėl to treneris ir neleidžia, ne kažkokia, tai jam priekaištai ir jis nepadaro. Ar Žalgirio žaidime kažkokias permainas matot su naujų trenerių ateimu, ar apskritai tas žaidimas keičiasi per visą tą savaitę, 3 rungtynės Žalgirį žaidė? Aš matau vieną gerą permainą, kad duoda žaisti mūsų buvusiam žaidėjui Lukošiūnui. Ir jis žmogus stengiasi pateisinti trenerio pasitikėjimą. Aš džiaugiuosi, kad tais tokiais, kurie buvo užslėpti, užspausti žmonės, Blaževičius, sėdė 2 metai Lukošiūnas, kad gal naujas treneris duos daugiau, aš po rungtynių taip sakiau. Nebijokit pasitikėti jaunai žaidėjais. Jis padėkojo, sakė, ačiū, sakau, čia džiaukas, ne, čia sako, viskas gerai. Tai būtent su Jurijus Dovcu gana toks ilgas pokalbis buvo po rungtynių. Kiek jūs jį pažįstat ir koks to pokalbio turinys buvo? Būtent apie jaunus žaidėjus, kad daugiau suteiktų jiems galimybę? Taip, aš juokais taip sakiau, kad atkreipti dėmesį į tuos, ten tik su Karoliu kalbėjom, apsikabinęs buvau. O jis atėjo irgi, tai sako, jau geras vaikinas. Tai gerai, gal duos. Good evening. First of all, congratulations, my players. It was not easy, you know, after this tough week. All these problems what we have, we show character. And I want to thank them also to give me the first win, you know, in the bench of Žalgiris. We try to rotate all the players, but the attitude was very good, and like I said, I'm very happy to win the game and move forward. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris dėkojo savo komandai už pirmą padondo pergalę. Tai buvo sunki komandai savaitė, žinant visas problemas, kurias jis turi, todėl treneris taikė rotaciją ir džiaugiasi pirmąją pergalę. It was hard first quarter and then good 30 minutes. What was change? Yeah, also first quarter we try hard, you know. Maybe I don't know, we the concentration, we keep the concentration all 40 minutes, you know. And also when we put the substitutions, you know, we keep the rhythm and aggressivity, and you know, we wait for our opponent to make mistake, to be selfish, to make over dribbling, and we also make some shots, you know, we need to score, huh?
That was the difference, I believe. Klausimas buvo, kas pasikeitė po pirmojo kėlinio, kuris buvo lygus. Treneris atsakė, kad jie laukė varžovų klaidų, taip pat gerai į rungtynes įsijungė nuo suolo pakilę žaidėjai, jie stengiasi būti agresyvus, laukė varžovų klaidų ir tai pavyko. Do you have an information about Emmanuel Moody? What happened? Yeah. No, nothing. About all the players, because today is Sunday, you know. Tomorrow we will know all injured players, we will know more when they make check in the hospital. Klausimas buvo apie Emanuelio Mudėjį situaciją. Treneris sakė, kad jokių naujienų pasakyti negali, jie turi palaukti rytojus, kaip turbūt bus patikrinta išsamiau. Nils Giffey didn't play today. It was rotation or injury? Who? Nils. Yeah, Nils is sick all week, you know. Sick. He has some kind of virus. And already in Belgrade, but he play, you know. And again, today he didn't feel good and we decided to keep him on the bench. Klausimas buvo, kodėl šiandieną nežaidė Nilsas Giffeyus. Treneris pasakė, kad žaidėjas šiek tiek sirguliuoja, turi kažkokį virusą, todėl buvo nuspręsta jį pataupyti ir šiandien iš telę neleisti. Coach, how can you describe your first week with Žalgiris team? I think I cannot describe. A lot of things happen in this week, you know. I am not even one week here and we play three games, no practice, a lot of new information, a lot of nice people I met. I like the team, I like the players. I mean, everything is great, great organization. Unfortunately, we couldn't grab some win. We have a lot of problems, you know, injuries, tough schedule, but I know this from before, you know, now, you know, because we win now, I can, let's say, relax for one day, you know, to go to normal, let's say, normal life, you know, something like this. Klausimas buvo, kaip treneris galėtų vertinti šitą pirmą savaitę. Trenerio atsakymas, kad tai buvo tikrai sunki savaitė, jis dar čia yra tik 7 dienas ir buvo žaidžiamas jau 3 rungtynės be jokių treniruočių, todėl treneris džiaugiasi, kad Žalgiris yra labai gera organizacija, ten yra daug gerų kolegų, todėl ši pergalė treneriu galbūt jau leis šiek tiek atsikvėpti ir gauti kažkokią vieną laisvesnę dieną. Before match with Bayern you will have more time, so it will be easier for you. For sure, but I hope I will help players. I will help players, but we'll see who that, you know, I don't have now even players to practice. We'll see. I mean, anyway, tomorrow is day off because of, you know, the rules also players deserve, even if, you know, if you ask me, I want to practice because I didn't make one practice. Yet normal, you know, 5-on-5 to put some my ideas. For sure will be tough. I mean, we have this on our heads that we don't have a win yet, you know. I mean, it's not, you know, we're waiting for first win and also it's first game home for me. You know, it's again something special always, you know. We'll try to do all our best, you know. We know that Bayern is also without win. They will try to come here. They will come very motivated, but what to do? They have their problems, we have our problems. I like to say, you know, when the ball go, when the referee put ball in the air, you know, you forget about the problems. You just do everything to win the game. Klausimas buvo apie laukiančias rungtynes su Bayernu. Trenerio komentaras buvo toks, kad svarbiausia dabar yra komandai duoti poilsio, nes tai buvo tikrai tamta savaitė, o po to jau bus jis tiek, kad iš tiek laisvesnis ir treneris, aišku, norėtų, kad namuose tai būtų pirmoji pergalė, tačiau lygiai pat ir Bayernas pergalių dar neturi, todėl, tačiau išmetus kamuolį viršų, kaip sakant, visų galimybės yra lygios ir treneris tikisi, kad tai bus Žalgirio sėkmė.